vakaras, gerbėmi Lietuvos televizijos žiūrovai. Labas vakarėlis, ketvirtadienis. Ir ketvirtadienį vėl su jumis improvizacijų šou Pagauk kampą. Ką? Ką? Kas? Kas kur? Nesupratau, Pagauk kampą. Šį vakarą mes pradėsime nuo skrybėlių. Aktoriai pasidabins štai tokiomis skrybėlaitėmis ir man davus ženklą po 30 sekundžių veiksmo, jie turės pabandyti viens kitam nuimti skrybėlę. Jeigu pavyks, tas, kuris nuėmė, laimingai nuėmė skrybėlę, tas ir laimi. Tas, kuris jos neteko, sėdasi ant atsarginių suolelių ir aktorių keičia kitas aktorius. Tokia mums profesija aktoriams. Arba vienam iš jų. Prašau. Paštininkas. Visai nauja tokia profesija, tikrai seniai užmiršta, taigi paštininkas. Jums laiškas. Petravičius? Taip. Penktas aukštas, užlipau. Palaukit, o... Pasirašyti reikia va štai čia. Paimti šutinuką, gerai, va, prašau. Gerai, bet aš nesupratau, niekuomet nereikėjo mokėti už laiškus, o dabar... Nu, kaip... 10 litų mokestis už tai, kad jūs išlipot į penktą aukštą? Nu, tai žinot, tarybiniais laikais... Nu, atsiprašau, pasimkit laišką, sukitės ir eikit pro duris. Sukitės ir eikit. Ką sako? Laikas. Laikas? Viskas, duris atrakintos, galite išeiti, prašom. Gerai. Ačiū, ačiū. Aš išeinu, ir jeigu jums ateis svarbus koks nors laiškas, tarp kitko. Kas jūsų per kom... Užsisekit. Va, sarmata. Kas jie tokie? Dažytojai. Kas tokie? Dažytojai. Tai dažytojai. Nu, onut. Pirma diena. Žinok, mūsų statybose darbas vyksta intensyviai. Prašau, vandenuko atsigerk. Ir imi štai vat. Teptukas, dažai ir siena. Onutė, kodėl tu dabar įsidirbinėjai? Pasakyk man. Tu ką, nepasiruošusi darbui? O jūs gal galėtumėt man parodyti, kaip su to teptuku, kaip, nu, kad nepritaškyt, kaip dirbt su jo. Taip, paprasčiausiai, ima teptuką, paprastas teptukas. Dažai, siena. Prašom, teptuką ir rankas. Tai parodykit man, prašau. Nu, bet jaunimas, koks, nu, koks naglumas, vat, jaunimo yra. Nu, imi teptuką ir... Kas jie tokie toliau? Fermeriai. Kas tokie? Fermeriai. Fermeriai. Jie fermeriai. Man iš Kolumbijos atsiuntė tokių sėklų. Mes užsėsime šitus 3 hektarus. Nežinai, kiek už tai užsidirbsimėm? 16 milijonų. Va, žiūrėk, nori paragauti sėklytės. Gera. Dar? Ne. Ką jauti? Nieko. Rūkštoka. A man iš Lenkijos atsiuntė. Ir aš jau užsėjau. Ir jau mano dygsta. Pasižiūrėk. Aš pralašiau. Tai buvo bandymas, po kurio... Kas jie tokie? Stomatologai. Stomatologai. Kultūristai?
Labai geras pasiūlymas, jie kultūristai. Šiandien dirbsiu su bicepsais. O tu? O tu nematei, kad aš vezilinu išsitepiau? Kodėl tu man nesakėjai, kad mes dirbsim? Aš supratau, kad mes į veidrodį žiūrėsim. O, tu nori papozuot? Nu, aš noriu tau parodyti keletą pozą. Aš va išsitepiau ir prieš veidrodį pasirepetuokim. Gerai, pasirepetuokim. Dėl, nes pažiūrėjau pas mane dešinės rankos, kaip į vidų sulindo netrumo. Klausyk, bet tu man atrodo padauginai su tuo naujoju hanteliu truputėlį bicepsą pavarėjai per daug truputėlį. Nuimk, nuimk, tą atpalaidok truputėlį. Atsipalaidok, atsipalaidok. O tai va, jo, visai, visai. Paskui paėmė taip tik tai va, prieš tangos prieini. O tai paimk va ten va, už to. Ir dviesi, va taip va, ir. O kas čia su ta štanga? Žiūrėk, jinai perlinko. Jinai tokia yra. Jinai lanks, o, dabar į kitą pusę. O, dabar žiūrėk, o, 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 o. Dar kas nors? Dar viena? Galbūt kažkas iš žiūrovų norėtų pamėginti tą padaryti kartu su manim? Norit? Prašau. Svarbiausia improvizacijos taisyklė – vykdyti partnerio pageidavimus. Jeigu aš jums pasiūlysiu kažką daryti, jūs turite tą daryti. Ko jūs vardu? Bartautė. Bartautė? Iš kur? Klaipėdos. Iš Klaipėdos! Bartautė iš Klaipėdos! Pabandys nuimti man skrybelę. Kas mes tokie? Seimo nariai. Seimo nariai? Vyrėjai. Vyrėjai? Seimo nariai. Vyrėjai. Kągi mes verdam? Košė. Košė, o. Gal galėtum dar pieną man paduot truputėlį? Ačiū. Grikius verdi? Ne. O ką? Mano košė. Mano košė? Sakau, kur grikiai visi dingo. Jina jau grikius išvirė, dabar mano košė verda, ne? A, taip. Žiūrėk, pas mane net šaukštas stovi. O, kokia košė. Ale? Faina, ne? Tokia aš tau pasūdysiu truputėlį. Va. Aha, va. Kokia košė. Skanu? Va, skanu, iš tikrųjų. Ar tu pabandyk? Ne. Ne, kodėl? Žiūrėk, aš tau įdėsiu į lėkštutę. Aš mokiniam verdu. Mokiniam? Mhm. Nu, kodėl, pas tiek pačiai paragau teks. Nu va. Žiūrėk, kokia musė čia įkrito rėdė. A ne? Bartautė laimėjo. Kol kas šioje studijoje šį vakarą Klaipėda įma viršų. Ačiū Bartautė, palik man mikrofoną. Ačiū labai. Mūsų valstybėje dedasi labai keisti dalykai. Dabar mūsų studijoje matysite prezidento patarėją Onutę, kuri ieškos naujo kandidato į prezidento patarėjus. Pirmasis, užeikit, prašau. Labą dieną. Labą dieną. Jūsų vardas, pavardė? Giedrius Žygis. Jūs žinote, kokia dabar situacija Lietuvoje? Baisi situacija. Teisingai. Jūs žinote, na, kur jūs čia atėjote ir kokio darbo jūs norite? Žinau. Gerai, Giedriau, pasakykite man, prašau, koks jūsų ankstesnis darbas buvo? Gaisrininkas. Gaisrininkas. Labai gerai. Labai gerai. O kodėl jūs palikote senąjį darbą? Viskas sudegė. O Giedriau, pasakykite, vis tiek tai iš tikrųjų labai rimta profesija ir ar jūs turite savo kažkokią Lietuvos viziją? Juoda, raudona, juoda, raudona.
Nelabai supratau. Na, kaip čia, kaip politika, juoda, raudona, balta. Turiu viziją, aš turiu. Jūs nusiraminkite, ar... Suprantat, gal sekantis klausimas. Jo, aš matau, kad domenų politikai jūs turite iš tikrųjų. Turiu domenų politikai nemažai. Jūs jau toks perpratęs politikų tą kalbą ir bendravimą. Ačiū. Aha, gerai. Sakykite, nacionalinis saugumas, kaip jūs suvokiate vat, šitas pareigas, šitą... Jeigu stipriai dėks, neužgesinsi. Jūs čia plačiaja prasme globaliai. Na, aš globaliai taip šneku, aš taip... Jimu viską taip... Kaip... Gerai, bet o kaip, pavyzdžiui, jūs siūlytumėt išspręsti dabar va šitą situaciją, kai jūs matote, kad viskas kaip ir dega? Reikia sint. Kaip tai reikėtų daryti? Na kaip, šaltas dušas daugam padeda tikrai. Jūs siūlote žmonės po šaltų dušų kišti? Aš manau, pirmiausia, taip, va, tai, o šaltas dušas yra neblogai. Šaltas dušas. Na... Įdomiai, tikrai, Giedriu, įdomiai. O jūs galvojate, kad jūs sugebėtumėte tą darbą dirbti, patarinėti prezidentui mūsų? To aš manau, kad tikrai. Ir padeginėti moku, gesinti moku. Manau, tikrai man išeitų. Tas nėra blogai. Gerai, ačiū labai, palaukite gal. Ačiū jum. Pasakysiu. Sekantį pakvieskit. Labą dieną. Labą dieną. Na, prisistatykite. Į Petras. Petras pavardė? Urniežius. Petras Urniežius. Urniežius. Labai malonu, Petrai. Kas čia tokio? Koks jūsų prieš tai darbas buvo? Mano darbas, aš aikštę šlaviau. Čia, kiek metų jūs tą darėt? Dariau jau bus 18. 18 metų? Taip. O sakykite, kodėl jūs dabar staiga taip nusprendėte ateiti į prezidentūrą? Reikia apsišluot reikia. Reikia apsišluot, susitvarkyt. Reikia viską gerai čia padaryt. Aš galiu. Ta prasme, jūs galite apšluoti, išluoti prezidentūrą? Na, viską. Bet ar jūs turite... Kiekvieną kampelį galiu. Bet ar jūs turite patirties žmonės šluoti? Žmonės? Iššluoti. Turiu. Turite? Turiu. Krenta lapai rudo, darbo daug yra, visi vaikštinėje, prispaudžia lapą, pavyzdžiui, su kojo jo, žmonės vaikštinėje, daug žmonių vaikštinėje, tai vis tiek taip šloja per kojas eina, visi tik taip, va, taip, va. Yra patirties. Tas yra labai gerai, bet aš galvoju, kad tada jums labiau tiktų kitos pareigos, kad galbūt... Aš patarčiau, kaip reikia. Jo, bet gal... Nu, kur pradėti, kaip varyti krūvelės, kaip į krūvelę, kokią krūvelę pirmą, kokią antrą, kaip, nuo kurios vietos pradėti, kur vėjas pučia, kaip, aš žinau. Na gerai, bet tai jau prie ko čia nacionalinis saugumas valstybės? Svarbiausia yra, kai naciją saugoti. Gerai, tada aš jums tokį labai klausimėlį aštru. O kaip jūs žiūrite į mūsų prezidentą? Labai gerai žiūriu. Gerai, žiūrite teigiamai? Teigiamai. Taip atvirai žiūriu. Teigiamai. Gerai, bet jeigu jūs taip gazdindamas kalbą, jūs išgazdinsit prezidentą mūsų, taip žiūrėdamas į jį. O kaip jis? Nu, gal ir įdomiai, aš manau, kad darbo prezidentūra jums tikrai atsiras. Ačiū. Tikrai, ačiū. Bet dar palaukite už durų, gerai. Ačiū. Sekantį pakvieskite. Sekantis. Nereikia rėkaut. Labą dieną. Labą dieną. Kaip jums čia pas mus? Neblogai. Neblogai? Truputį sienos nelygios. Na, vardas pavardė? Algis Bložė. Algis Bložė, labai gerai, jūs vilnietis pats. Dabar jau vilnietis, galima sakyti. Gerai, o kur prieš tai gyvenote? Prieš tai gyvenau Kaune. O koks jūsų darbas prieš tai buvo? Mano dabar darbas yra statybininkas. Kodėl norite šitos vietos? Aš manau, kad viską reikia nuo pamatų pradėti. Valstybė reikia kur pradėti nuo pamatų. O jeigu, pavyzdžiui, pradėsi statyti nuo stogo,
Nieko nebus. Nu gerai, nu bet kaip jūs įsivaizduojate, valstybė jau kaip ir yra, jau tie pamatai ir sienos jau kad ir kreivos, bet yra. Tai jūs siūlote griauti dabar viską ir nuo pamatų pradėti. Taip, aišku. Jeigu ten taisysi, šlifuosi, ne, reikia nugriauti ir statyti iš naujo. Tai yra svarbiausia. Tai jūs būdamas prezidento patarėjų, jūs jam pasiūlytumėte paleisti visą Seimą, visus ministrus. Jo, aišku, lauk visus ir iš naujo. Ir iš naujo. Aha. Taigi neperauklėsiu, žmogus, gi aš dar, man mama sakydavo, kad jau iki 5 metų koks susiformavo, toks susiformavo. Ką pasitaisys? Nepasitaisys, viskas. Viską griaut ir statyt. Nu, aš manau, kad jūs kalbą su prezidentu tikrai rastume. Rastume. Jau galėsiu dirbti? Dar vienas čia ar kas čia? Dar vienas kandidatas. Nu, tai eikit, tai kandidats, nu. Nu, labdien, nu. Vardas, pavardė, profesija. Vaclovas Gražulis. Vaclovas Gražulis. Pravardė Garbanius. Galima jums tokį tiesų klausimą, Vaclovai? Tiesų klausimą. Ar jūs būsite toks daugiau vat, iš šešėlinio verslo? Kokia šešėlinio verslo? Beisbolą bitam prekiaujam, viskas yra gerai. Anksčiau varėm Belarusą dalsį Vokietiją, dabar beisbolą bitam pradėjom, karuoši. Nu, girdėjau, ką nacionalinę saugumą klausimus, nu, patarėjo, va, galiu saugoti, va, tai va. Jūs siūlote tokios kietosios rankos politiką Lietuvą įvesti? Aišku, žiūrėk, Šiaulius sutvarkiau, Raseinius sutvarkiau, Klaipėdą sutvarkiau, jau Vilnių. Nu, man atrodo, žinokit, kad... Jūs mane iš tikrųjų pribloškėt ir aš suprantu, kad geresnio varianto mes šitoje situacijoje tikrai nerasime. Aišku, nerasit. Jo, aš manau, kad tikrai. Prezidentė, jo, radom. Taip, yra. Yra kandidats, yra. A babkių niekai nereikia, babkių? Taip, be babkių, karuoči. Jūs norit man sumokėti kažką? Atsivežiau maišiuką čia. A, tai labai gerai, bet čia pastatykite, čia, čia aš nieko nemačiau, aha, lik ir užmiršote. Tu po nieko nematė. Mes turime kandidatą. Nu tai aš ir eisiu, jūs jau pradėkite, tada po biškį dirbti. Tai dabar ką, čia reik prisistatyti tautai, tipa? Tipa per televiziją, dabar jūs padainuokite dainą apie savo būsimą darbą. A, tai mane išrinka kandidatą. Tai taip, taip, ji net ne kandidato patarėjai. Aš jau patarėjai, o blemba. Aš, tipo, patarėjai saugumą klausimams, ne? Ruoči, bitikė labai sunki. O, palaikyk bitą. Aš esu toks kietas bičas iš Šiaulių. Mano rankoj beisbolo lazda. Ir nebeskauda prezidentui galva. Kai koks kietas bičas saugo Lietuvą. Ir nebeskauda prezidentui galva. Kai toks kietas bičas saugo Lietuvą. Saugo Lietuvą. Jei valstybei dedasi bespridėlai, jūs tik pasakykit man paslapčia. Jei valstybė žūsta patarėjas, saugumo klausimams viską išspręs patarėjas su beisbolo lazda. Patarėjas, prezidentas taip norėjo, kad saugumas būtų su beisbolo lazda. Tra-ta-ta. Mikrofonas mano rankoje reiškia tą patį, ką ir skrybėlė kitoje. Taigi kažkas iš jūsų dabar turėtų ją užsidėti ir dalyvauti kartu su mumis kalbojau sapno improvizacijoje. Kas norėtų? Gerai, pirmyn. A
Labas vakaras. Labas vakaras. Kuo jūs vardu? Aušra. Aušra, iš kur? Šiauliui. Šiauliu. Taip. Užsidėsi skrybėlaitę. Taip. Prašau. Taigi, skrybėlaitė labai tinka Aušrai. Buvojo sapno improvizacijoje Aušra iš Šiaulių. Dabar reikės padėti. Jeigu tu rodysi viršų į nykštį į viršų, reiškia, aktorius turės kalbėti pakankamai teigiamai. Jeigu tu nuleisi nykštį, istorija turės pakreipti truputėlį kitaip. Taigi, trys veiksmai. Nykštys į viršų, nykštys žemyn ir poko poko. Gerai, Rimantės pasakojimas, kas tokio skaudaus? Supuvusio obolio tema. Prašau. Viešojo tualeto tema. Buvo kažkada. Pensijų reforma. Prašau, prašau, kas čia? Apie karą. Jelovino trubė, kurį nori pasiūlymą pasirinkti? Prašau, Rimantė. Gal... Tema balerina priaugo svorio. Aš, pavyzdžiui, esu balerina. Ir kai mano svoris sviruoja, man visą laiką tai trukdo šokti. Bet kai priauga svoris, aš jaučiu iš tikrųjų daugiau jėgų ir aš galiu padaryti daugiau tų piruetų. Ir, aišku, kartais darant piruetą, svoris užneša į vieną pusę arba į kitą pusę. Tas, nu, tas nėra gerai. Ir, nu, tada tu jautiesi gal šiek tiek, nu, nei šiaip, nei taip, nes... Bet kai tave nuneša į gerąją pusę, ten, kur ir tu turi būti, ir pilnas jėgų tu nu, dėl to svorio ir maisto pertikliaus, tu nugriūni. Nu, tai tada, aišku, nei šis, nei tas, jeigu tai yra koncerto metu, jeigu ten per repeticiją, tai tada, aišku, visi juokiasi, visiems linksma, visiems gera, ir visi, aišku, sveikina ir sako, nu, žinai, nu, gal ir bairis, bet gal tu taip atsargiau su tais bairis, nedaryk, nors... Šiandien, pavyzdžiui, kaip tu išsivertėjai ir kai net nuo scenos nusiridenai, tai buvo nu, super juokinga ir galbūt mes tai panaudosime ir per šitą baletą. Nors dabar galvojame, kokį baletą čia galima būtų panaudoti, nes mes tokių humoristinių neturim ir neturėsim, nes teatras rimtas. Taip, kad apsispręsk, man pasakė, sako, arba tu meti tą svorį, arba mes turėsime nu, ieškoti tau darbo vietos kokiam, ar kabarete, ar dar kažkur... Va, radom tau vietą. Striptizas. Jeigu tu, sako mano nutė, jeigu tu iš tikrųjų šitaip dar priaugdinėsi svorio, kadangi vis tiek ant raumenų tavo jisai laikosi stipriai ir matyt, kad tu jo nebenumesi, tai tada, nu, kągi, nu, tai kaip... Vis tik tai apsispręsk iš tikrųjų. Gal eini tu į striptizą ar neini? Nes čia... Aš aišku sutikau, aš sakau, nu, a, kaipgi ne, nu, ką man ten baletė, žinai, vieni metai iki pensijos galvoju, ar taip, o tą svorį nenoriu mesti, nu, man taip patinka, kad ir čia kažkas yra, ir čia jau atsiranda po biškį jau, nu, 30 metų, aš galvoju, tikrai, von tą baletą, eisiu striptizą šokti, ir pinigai visai kiti, nu, aišku, reikės peržengti per save, nes nusirenginėti, nu, mes pratusios, aišku, ten pusnogės šokti, nu, bet ne iki tiek. Bet pasitreniravau namuose, žiūriu, visai man gerai išeina. Ir tik švist, kelnaitės, šitą švist, visas čia gražiai sudėta. Ir visi gyrė, sako, formos jūsų nuostabios, nors kartais, va, tie gal raumenys buvę išlenda, bet tai yra taip gražu, jūs tokius špagatus išdarinėjate. Ir taip varkai užneša svoris į vieną pusę arba į kitą pusę, jūs ten ir vartos ir... Sako, šita nelabai gražu, kai verčiatės, jau, kai jau visai nuoga ir taip sako, šito nedarykite. O vat, kai jūsų šoliukas, vat, nu tie visi ilgieji, sako, šitas fantastika ir mes jūs imame ir mokame jums dvigubą atlyginimą. Va, o, taip man ir buvo. Ar buvo sudėtinga valdyti kampą? Ne. Ne? Kągi, tai puiku ir čia mano rankoje, o dabar jau ir tavo rankoje. Kaubojaus sapno parduotuvių tinklo Lietuvoje dovanų čekis. Už šį čekį tu gali apsipirkti bet kurioje Kaubojaus sapno parduotuvėje. Aušra iš Šiaulių ir Kaubojaus sapnas. Dėkui. Ačiū. Ačiū, Aušra. Kągi, o kad Aušrai būtų dar linksmiau ir smagiau, manau, kad Aušra čia ne viena iš Šiaulių atvykusi šiandien. Mes padainuosime Šiaulių miestui tango. Šviečia, aš einu bulvaru. Ir vienas sūnų su gerais draugais.
gal įvyk. Pravažiavęs dviratis gal tave sutrypt. Vieną dieną Šiaulių bulvare. Vieną dieną dviratis partrenkė mane. Bet tai tikrai ne bėda. Pagavau, pagavau ir uždaužiau, aš neklau žadatą. Nuo tada bulvare niekas nebevažinėja dviračiais. Toks tai Šiaulių, mūsų Šiaulių gražuolis miestas. Padarai tvarką ir viskas eina kaip per sviestą. Šiauliai, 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 gimtinė mano, gražuolis miestas. Padarai tvarką ir viskas eina kaip per sviestą. Mano rankoje vokelis, o vokelyje yra štai šitiek popierėlių, ant kurių parašytos įvairios emocijos. Dabar aktoriai vaidins karts nuo karto pakeldami nuo žemės lapelį ir perskaitydami visiems garsiai, kad visi girdėtume tam tikrą emociją, kurios įtakojami ir turės veikti toliau. Veiksmas vyksta stomatologo kabinete. Nusivylimas. Deja, aš jums turiu pranešti nelabai gerą žinę. Manau, kad mes jums nebegalėsim padėti. Nuostaba. Kaip tai nebegalėsit padėti? Sakėte, kaip viską padarysit, o dabar taip, sakot, negalėsit padėti. Prisėskit, aš... Depresija. Mes padarėm tuos, stengiamės, padarėm jūsų mėginius, protezus, norėjom jums pagaminti pačius geriausius. Bet aš manau, gal jau, ar mes čia tokie, ar vis tik tai, nieko nebus. Aistra. Aistra. Kad tai nieko nebus. Bus. Ne. Turi būti. Reikia nugalėti save, reikia peržiūrėti, reikia, mes viską galim padaryti. Viską. Panieka. Ką reiškia viską? Ką reiškia viską, ką jūs čia turite omeny? Viską. Čia yra stomatologijos kabinetas. Jūs. Žmogus amžiuje. Stop. Jeigu tai yra stomatologijos kabinetas, bandykime taisyti dantis. Viską tai viską. Akla meilė. Aš pasitikiu. Darykite bet ką! O ką jūs pagalvojate, kad turiu galvoti? Aš supratau, jūs norit dėtis porcelianinius dantis, taip? Taip, vienas porcelianinis, kitas auksinis, kitas sidabrinis, kitas pyktis. Latininis. O dar čia keramikinis. Porcelianinis, keramikinis? Tuoj aš jums sudėsiu. Tuoj aš jums sudėsiu. Ateina visokiausi vienas toks. Gerai, prašom, vienas. Tuoj. Prašau. Nuovargis. Prašom pažiūrėti veidrodį. Prašom.
Man sunku jos laikyti, aš jau... Ekstazė! Pavargau! Na ir kaip? Kaip jums patinka mano naujas darbo šedevras, mano naujas meno kūrinys jūsų burnoje? Pasipiktinimas, pasipiktinimas. Man tai labai patinka, taip? Ką? Mano tėvas buvo kumelis? Su tokiais dantėm. Bet atrodot jūs puikiai, nuostabiai. Abejingumas. Ai, man... Koks skirtumas, kaip man atrodė. Pavydas. Koks skirtumas? Kodėl jūs kaip atrodot? Noriu? Jūs labai gerai atrodot. Ir tarp kitko, man labai patinka tai, ką aš padariau jūsų burnoje. O man tai tas pats. O mano dantis tikrai nekokie. Entuziazmas. Tikrai nekokie. Na, bent... Bet aš žiūriu, čia pas jūs yra tokių daug protezėlių visokių. Klausykite, nebijokite. Spjaudausi truputėlį nieko tokio. Va taip. Va taip. Akla neapykanta. Nu ir kaip? Patinka! Pamišimas. Ką jūs padarėt? Ką jūs padarėt su mano dantimis? Pavydas. Kas čia? Bet jūs taip bjauresni? O mano tai gražesni? Sau tai... Aha, sau pasilikot bjauresnius. Susižavėjimas. Sakot, mano bjauresni? Bjauresni. Nieko panašau. Kodėl mano gražesni? Nieko panašaus mano puikiausi dantys. Pasibjaurėjimas. Puikiausi. Manau, mes pasirepetavom. Dabar galim kviesti pirmosius pacientus. Užeikit. Kažkokia kasdienė problema. Namų darbai? Namų darbai tai, ką jūs ruošiate namuose mokyklai. Matematika, lietuvių kalba, fizika, chemija ir visa kita. Namų darbai dabar skambės ispaniškam flamenko stiliuje. Oh!
norėtų su manim pakalbėti? Na kągi, kuo tu vardu? Karolis. Karolis iš kur? Vilnius. Karolis iš Vilniaus. Mokaisi, Karoli? Mokosi. Mokaisi. Kur mokaisi? Mokykloj. Mokykloj, kokioj mokykloj? Gabijos gimnazijoje. Gabijos gimnazijoje. Labai šaunu. Dabar, Karoli, labai rimtas klausimas tau. Kas yra tave gyvenime, kada nors labai labai stipriai nuskriaudęs ar įžeidęs? Galbūt yra žmogus. Seselė. Seselė? Seselė. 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 Ką jinai tau padarė? Daug badė. Daug badė? Jo. Adatų daug. Jo. Kurią vietą badė? Į vieną ranką. Į ranką? Jo. O kas buvo atsitikę? Nu, verkšėjus reanimacinės įgulių. Jo, reanimacija. Kągi, kas norėtum, Karoli, kad vaidintų tave? Nežinau, Arūnas. Arūnas. Taigi, Arūnas bus Karolis. Įsivaizduokime, kad Karolis... Karolis susitinka savo kankintoje, seselę, po... Na, po kokių 40-50 metų. Jūs jau garbingo amžiaus abu. Ir pažiūrėkime, kasgi ir kaipgi vyksta. Karoli, stebėk. Labą dieną, daktarėlį, galiu užeiti. Užeikite, užeikite. Sėskit, prašau. Sėskit. Tai kurią kėdę jūs man aiškiai pasakykit? Aiškiai sakiau čia. Kuo skundžiamės? Viskas skauda. Viskas skauda. Jūs atsinešėt savo kortelę. Rodykit. Atsinešėt kortelį. Niekas man nesakė, kad aš turiu atsinešti tą kortelę. Tai kur jūsų seselės, kodėl jūs nenešiojo jokių kortelių? Dėve, mano gimatau ant tašėje. Radau kortelę. Įdėjo jum. Močiut! Kortelę įdėjo į tašę. A, koks daktaras, kaip reikia. Taip reikia. Birelevičiūtė. Na, tai ką? Dirbot šioj ligoninėj. Dirbau visą savo gyvenimą, atidaviau jaunystę šitai ligoniniai, o dabar ateinu nei pagarbos, nei nieko. Yra pagarba, viskas, sakot, skauda, taip? Na. Nieko. Čia tai padės jum truputėlį pleistru, aš... Ne, aš nekiek nebijau, aš visą gyvenimą tokiais metodais dirbau. Aš suprantu jūs, daktarėlį, jūs geras. Suprantate, ne, aš geras. Jūs Sane. Geras, bet palaukit, jūs nenustatėt man lygos. O kam tą lygą nustatinė? Daktarėlį mušit? Ne, nemušiu, vaikeli, brangusis mano. Nemušiu. Man tai labai kažką primena, daktarėlį. O ką tai gali priminti? Aš esu taip elgusis su jaunais berniukais. Esat? Nieko. Nieko tokio, žinokit. Daktarėlė, aš žinau šitą metodą. Žinot tą metodą? Žinot, tas metodas vadinasi... Tik net beskite to paskutiniojo. Tas metodas vadinasi... Ne! Tas metodas vadinasi ežiukas rūke. Karolė, aš tikiuosi, tikrai, nei tu nori, nei mes norim, kad atgytų praeities tavo praeities šmėklas, bet manau, kad šitai būtų įvykę, jeigu tu taptum gydytoju ir ateitų pas tavęs į senę. Aš neteisus. Taip greit nebūčiau paleitęs. Taip greit. Šaunuolis, Karolė. Ir tave, nuo rytojus ryto, su didžiausiu malonumu, pabelsdamas į duris ir atsigulęs ant tavo slenkščio, žadins. Niekas kitas, o Lietuvos rytas. Karoliui kiekvieną dieną. Visus metus Lietuvos ryto prenumerata. Ačiū, Karoli. O dabar pakviesime į sceną Rimantę ir tris vyrus padainuoti harmonizuotą rusų liaudies dainą. Harmonizuoto, dar labiau harmonizuoto ansamblio, kuris vadinasi Lovy Ugal International. Kam reikia, tas suprato. Tipo. Taigi harmonizuota rusų liaudies daina.
kurios pavadinimas turėtų būti vienas vienintelis žodis. Prašau. Putinas. Putinas. Gerai, jeigu tai būna Putinas raudonasai. Putinėlis raudonasai. Galbūt kažkada parašyta laišką nuo kažko kam. Tegu būna laiškas kam. Kam norite? Kalėdų seneliui. O samai Dalai Lamai. Labai gerai. Laiškas Dalai Lamai. Mielas. Dalai. Dalai. Lama. Rašo. Tau. Petras. Kudokas. Iš. Marijampolės. Aš. Esu. Budistas. Bet. Vis tiek. Norėčiau. Marijampoliai. Įsteigti. Budizmo. Mokyklą. Gal. Galėčiau. Gauti. Kokių. Pinigų. Kad surinkčiau žmonės ir pastatytume šventiklėlę. Dar atsiųskite visokių putų, putyčių, pakalbukų, skambalėlių galvoms dabinti. Dar norėčiau, kad jūs pats atvažiuotumėt antrą gegužės į Marijampolę ir palaimintumėt mūsų šventiklėlę su didžiausiu malonumu. Siunčiu jumi Marijampolės vėliava, kurią nuaudė mūsų draugas Lionginas Bulai Lamis.
Bučiuoju. Jūsų kairėje ranką. Laukiu. Atsakomo laiškėlio. Ir šalyje, mūsų šalyje, ir aplinkui dedasi tokie dalykai, kad jau žodžių trūksta. Man tiesiog visiškai pritruko šiąnakt žodžių ir aš nusprendžiau Lietuvos Respublikos himną truputėlį perdirbti. Tegu tai skamba rimtai, nes pakeistinės žodžiai, pakeistos raidės, skiemenys, bet manau, kad daug žodžių jūs atrasite pažįstamų. Tėvų lavitinė sumų utvidirių mežia, širapeities vatonusus repistrybę mesia. Ketuva tokai vainėja, nevka tais rodybės. Ketulbirda vato daunai, rimo žnių pistrybei. Ketul bando tėvulos, nuskumus šapalina, tarvansot tėvulos, gerybė dešyti. Improvizacijų šou! Pagaukim kampą! Kiekvieną ketvirtadienį per Lietuvos televiziją!